Vienas žodžiu, aš norėjau jums šiaip pasakyti, kad vakar man buvo iš tikrųjų tokia nenormali diena, nes aš buvau darbe po 15.15, nu, tai vienas žodžiu po 3.15, po pietų ir dirbau iki po 10.15 su tokia daktarė, kur nelabai man patinka ir, nu, žodžiu, ten buvo biškis streso. Ir šiandien turėjau ryte vėl būti 7 valandą darbe, vienas žodžiu, nebenoriu net kalbėti apie darbą, nes liko tik 2 dienas ir turėsiu pagaliau atostogas. Tai norėjau parodyti, ką mes draugų dabar tik į Maxi šiandien pirkom, kadangi mes vieną praradom lagaminą. Turėjom 2 didelius, 2 ir 3 mažus, tai dabar turim 1 didelį ir 3 mažus. Nusipirkom tokį komplektuką. Štai tokio dydžio lagamino, jisai tikrai didelis, dabar prasme, jisai yra tikrai didelis, atrodo taip. Ir šitame lagamine yra dar vienas lagaminas, tai nusipirkom visą tokį rinkinį. Kadangi Matas yra jau nebe mažas vaikas ir mes turim dabar šunį ir su šunim atostogaujam, tai mums tiesiog reikia daugiau vietos. Vienas aš atrodo taip vidus, tai yra tas kitas lagaminas, kuris irgi yra tos pačios formos, atrodo iš tikrųjų toks pats ir yra tokio dydžio. Tai iš tikrųjų mums turėtų užtekti. Tame lagamine yra dar pora dalykų, kuriuos pasiėmėm, kuriuos pirkom iš tikiai Mekso. Aš tikiuosi, kad vienas iš tų dalykų nesu dužo dėl to, kad pardavėja neįviniojo į popierių, nes tenais jis neįsivaizduoja, žmonės visiškai neturi supratimo, ten vienas vyras prie mano draugo spaudėsi, baigėsi korona, baigėsi ir visi atstumai. Tai čia yra kelnes, nupirkau matui vėl kelnes, jis nešiojo, galiu pasakyti, tik tai tokias kelnes, žinokit. Jis nešiojo tik tai tokias kelnes, nu pažiūrėkit. Bet šiaip tai jis sakė, gali būt, kad jam negalima bus dėtis mokyklą, nes jis atrodo kaip sporto kelnes, bet iš tikrųjų tai ne, jis nėra sporto kelnes, tai aš jam paaiškintu, kad jis tikrai gali dėtis mokyklą, nes jį pergyvena, nes iš tikrųjų mokyklą negalima treninginių kelnių dėtis, bet šitas kelnes nėra treninginės. Aš čia dabar sėdžiu ant grindų, žiūrėjau, esu pavargus. Tik į Mekse jau yra pilna Halloween'inio daiktų. Nu, o jezu, prieš atostogą, žinokit, mane kaip nervina, nes aš iš tikrųjų, tik į Meksiją jau labai ilgai nebuvau ir mes dabar tik tai dėl tų lagaminų tenais nuvarėm. Aišku, nėra ten labai daug tų helovinių, šiek tiek jau atsirado. Gali būt, kad jų padaugės, bet jaučiu, iki kol mes grįšim, viskas jau bus išpirkta. Bet aš pasiėmiau štai šį podelį. Jūs žinot, kaip aš esu pamiršus dėl podelių ir man šitas helovinis podelis, kadangi vieną sudaužiau savo raganišką didelį. Tai pasiėmau šitą, nu man jis taip patiko, jis toks yra gan sunkus, vidu juodas, tai darysiu dabar kavos į jį. Kainavo 6 eurų, nu tikrai nedaug dėl to, kad pažiūrėkit, koks podelis, na prasme, jis atrodo tikrai labai geros kokybės ir labai gražiai atrodo. Nežinau, ar man jums pavyks parodyti, kai mes kraunamės daiktus, nežinokit, man šį kartą bus žiauriai sunku, aš turėsiu tik tai 2 dienas viską paruošti, o dar noriu visus namus susitvarkyti, nes jūs ten įsivaizduoti, kiek aš laiko jau grindų neplausius, nes aš... Prioritetai mano buvo tokie, kad aš būtinai turiu kiekvieną dieną pasportuoti. Tai va, dėl to taip gaunasi, kad aš daug rečiau tvarkaus negu anksčiau, tai man reikia visus langus įsivalyti. Vonę įsišveisti, reikės dar kažko tai nusipirkti, kad išbalintų, nes vonė nusidažė šiek tiek dėl to, kad naudojau labai daug nuo saulės kremo, o tas saulės kremas, nežinau kodėl, jisai turi tokią geltoną spalvos šiek tiek. Pastebėjau, kai aš maudausi, jeigu aš būnu pristepusi nuo saulės kremu, kai aš maudausi, tai nubėga vanduo, aš žinokit, su kažkokiu tai raudo, tokiu gelsvu, tokiu atspalviu nuo manęs, aš nežinau. Tai nusidažė net biškį vonė kažkaip atrodo nelabai balta, tai reikia ją būtinai išveisti kažkokiu būdu su kažkokiom priemonėm ir dušą noriu suvalyti. Nu, žodžiu, viską noriu sustvarkyti, kad būtų čia švaru, kad kai mes grįšim, kad mums nieko nereikėtų daryti, skirus įsikrauti daiktus. Tai, jo, nežinau, kaip man reikėtų per 2 dienas suspėti, nes aš noriu dar matyti nupirkti porą naujų trumpų kelnių. Ir toj laukia stresinė diena, nes man reikia ir toj labai daug padaryti dalykų, kurių aš net nemoku, nes viena panelė, kuri mane mokina išėjus dabar atostogų, ir šefas šiandien mane biškį pamokino, bet... Ihr packt jetzt schon? Ich hab Hunger. Na, žodžiu, prisijungsiu paskui. Dabar einu. Einu. Tai sveiki visi. Tai norėjau parodyt. Pažiūrėkit. Antakius man sutvarkė. Mano antakių tvarkytoja. Man atrodo, kad žiauriai gerai atrodo. Aš buvau tik apsipirkt. Dabar prieš mūsų kelionę štai 2 jos buvo nukainuotos, atrodo žiauriai gražiai, man labai patiko tas juodas toks apsiuvimas, tai čia yra patalinė būtent mūsų lovai, mūsų patalinį, mūsų kaldrai, kur yra
2 metrai 2 metrų ir 80-80 pagalvės yra. Jinai kainavo 100 eurų ir kem 5 eurai buvo. Tai aš labai labai džiaugiuosi, nes labai faina patalnė ir nupirkau matui tokią pačią. Tai čia yra 1,35 metrų, tai jo yra patalnė tokia ir aš kaip suprantu, čianais yra 2 žvalkalai 8x8 ir kem ant kem centimetrų. Ir šita patalnė kainavo 50% nuolaidą žmonės, tikrai labai apsimokė, tai vat tokias patalnės. Aš buvau New Yorkeri ir buvau Mülleri. Ir pažiūrėkit, kokius plaukų dažus nusipirkau. Šiaip tai aš dabar naudoju tik tai tokius kirpyklinius, kuriuos pati maišau su žiauri silpnu oksidatorium. Bet mano parduotuvė buvo uždaryta ir aš net neįzuoju, kur dar yra tokių parduotuvių, nes pas mus tik viena parduotuvė mieste buvo, kur galima tokių dažų profesionalių nusipirkti. Tai aš nusipirkau tiesiog šitus. Ir ką aš darysiu, kad mano plaukai nesusivarytų. Aišku, tie profesionalūs dažai nėra pats sveikiausias dalykas, bet svarbu yra, kokį oksidatorių jūs naudojate. Tai aš tiesiog vietoj šito oksidatorius, aš maišysiu šitus dažus, palaukit, čia yra, jo, šitus dažus su mano oksidatoriu, kurį aš turiu ir kuris yra labai silpnas, tai vat. Ir man atrodo, bus gal taip šiek tiek sveikiau. Nusipirkau tokį labai didelę pakuotę, 200 ml, nuo saulės krema, čia yra vaikiškas, bet aš savo naudosiu ir matui, 250 ml, čia yra iš tos firmos Korės, aš naudoju tokį patį iš tos pačios firmos veido krema, tai va, tokie dalykai, ir dar buvau New Yorkeri, aišku, biškai susiglamžė dabar, negerai gal, žinokit, nusipirkau treninginį kostiumą. Aišku, dabar mes važiuojam atostogų, kur bus labai šilta, bet aš paskui, kai grįšim iš atostogų, man atrodo, norėsis tos šilumos ir jaukumo, dėl to, kad čia, man atrodo, nebus taip šilta. Nors gali visko būti, iš tikrųjų, Vokietijoje gali visko būti, kad ir rugpjūčio pabaigoje bus šilta. Tai va, dabar noriu kažkaip tai ištiesti ir jums parodyti. Kelnes, nu čia paprastas iš tikrųjų, bet labai labai fainai atrodė ant manęs ir labai faina medžiaga, žiauriai minkštas, aš labai tikiuosi, kad jis greit nesusivarys, nes tokie papigiai jie susivaro greit, nežinau, jūs kažką čia matot ant tokios patalnės, bet va toks va derinukas ir labai fainas bizonas, yra oversize, čia toks užrašiukas, nu žodžiu, fainai. Tai vat, pasiėmau tokios spalvos, paskui paėmiau matui 2 šortus. Čia yra iš vyrų beje skyriaus jau, pirkau XS'ą, tai va tokius 2 paprastus basic šortus, kurie irgi žiauri pigiai kainavo, žinokit, New Yorker blemba tikrai pigu, nu va 17 eurų kainavo blizonas, kur, pažiūrėjau, šiandien kainuoja blizonai visi 20 eurų, pigiausias blizonai 20 eurų, o kelnes kainavo 16, man atrodo, ne 15 eurų, ir šitie man abu kainavo po 10 eurų, šitie šortai po 10 eurų ir matau, nupirkau dar tokį fainą blizoną, čia yra irgi, man atrodo, XS'as, nes matas yra, nu jis dar ne vyras, aš tikiuosi, kad jam bus geras, nes labai maži pečiukai, mato, pečiai nėra labai siauriai, jis turi pečius, tokius gan plačius, aš tikiuosi, kad jam bus geras blizonas, įkinavo 17 eurų, irgi ėmiau XS'ą, nes man kažkaip, nežinau, žiūrėsim, matos jisai. Viskas, baigiu plepėt, baigiu kalbėt, aš turiu būtinai dabar kažką tai pavalgyti, atsigersiu dar gal kavos. Na štai, susitvarkiau jau visus namus, sofa atrodo tikrai labai gerai, įsiplau, matos net, kad šlapas šiek tiek dar grindis, įsiplau grindis. Čia betvarkėlė dar truputį, čia rytoj viskas paruošta, čia yra tokie medžiaginės tašės, kurias mes irgi imsim kartu, tam, kad jeigu apsipirkt važiuotume, kad nereikėtų pirkti maišelį parduotuvėse. Vien žodžiu, mano lagaminas yra sukrautas, šitas didelis. Mano draugo lagaminas irgi yra beveik sukrautas. Vien žodžiu, šitie 3 lagaminai yra sukrauti, bet aišku, dar ne iki galo. Pagaliau viskas sutvarkyta, pasiruošę, jau esam, galima sakyti, beveik pilnai. Ir tai reikės ir toliau sulaukti, tai paskui dar kažką nufilmuosiu ir parodysiu. Taigi sveiki visi, mes šiek tiek jau, tiksliau, beveik viską jau pasiruošėm. Aš jau atnešiau patalinę, jinai žiauriai gerai atrodo šitą patalinę. Uždėjau čia dėkuti dabar, kad nelipti kartu ant patalinės. Ten yra visi mūsų lagaminai, čia iš tikrųjų biški
mažokai vietos šitam kemperi. Tai mes turėjom lagaminus čia sukrauti, tai čia yra laiptukai. Čia mūsų lagaminai, ten yra dar kabintis rūbai. Belas lova. Čia yra gan didelis dušas. Čia yra tualetas, jau rankšluostukus pakabinau. Čia mūsų tualete visi daiktai iš tikrųjų yra sudėti ten spinteliai. Ten mato patalnį jau yra sudėta ta pati. Tai žodžiu, lova. Čia yra stoglangis, bet aš dabar uždengiau, kad saulės daug neįtų. Mes nusipirkom tokį puodų rinkinį. Kemperiui skirtą. Iš tikrųjų, brangu labai buvo, bet mes, kadangi daug metų planuojam naudoti iš tų puodų rinkinį, reikia iškrauti viską. Ta kartona. Oh, wir haben doch gesagt, wir machen diese Kartons in Keller bei uns. Das ist weniger Platz hier nimmt, ja. Šitas kainavo 7 eurų beveik, šiam 7,95 rinkinys. Čia nusipirkom dar vieną tokį dalyką. Čia yra visų indų rinkinys, šiam eurų kainavo. Žiauriai brangu, bet tikrai reikalingas daiktas dėl to, kad kempinge geriau jau neturėti normalių indų. Hier muss man überall aufmachen, das ist so heiß hier. Taip atrodo indai. Dabar su jumis kartu atidarysiu. Turiu labai greit rodyti, nes kuo greičiau išvažiuosim, to greičiau būsim Ispanijai. Pažiūrėk, kokie faini indai. Pertimas. Vienu žodžiu, čia yra 4 lėkštės dilis, 4 mažas. Visų indų po 4, žiūri gerai atrodo, man labai patinka. Tai viskas, aš daugiau čia jums labai nieko rodyti negaliu. Parodysiu gal kitą kartą, matas, žiūri jau čia kažką per kompą. Nes mes turim jau toje važiuoti. Paskui dar prisijungsiu. Ir kažką papasakosiu. O dabar važiuojam kažką užvalgyti ir prasidės mūsų kelionė. Važiuojam dabar per greitkelį ir būsim maždaug už 2 valandų jau Prancūzijoje. Tai paskui važiuosim visą laiką per Prancūziją iki pat Ispanijos. Taigi trumpas update'as, mes jau atvažiavom į Prancūziją. Kaip taip atrodo mūsų kemperis, aš taip ir neparodžiau jo, kaip jis atrodo. Dabar mes šiek tiek plaunam langus. Nes jau sugebėjo apsinešti, tai parodysiu iš galo, kaip atrodo. Štai. Ir čia va kita pusė. Čia langai mūsų visi. Dabar prisipylėm degalų. Plaunam šiek tiek priekį. Aš langus biškį paplauvau, bet labai nieko gero nesigavo, bet nieko tokio. Dabar einam, apsižiūrėsim. Bela liks su matas miega bėgalė. Bela liks irgi mašinoj. Ko? Žodžiu, mes einam dabar čia nais į tokį pastą. Mes pažiūrėsim, kaip ten atrodo vidu ir kažką tai pirksim. Das ist ja fast. Süßigkeiten. Zitronen, Tarta, irgendwas. Guck mal, mit Zitronen. Nein, das ist nicht lecker. Sicher? Salat mit Lachs. Ich glaube, ich nehme das hier. Guck mal, wie das aussieht. Das ist lecker. Ich liebe Radieschen. Oh mein Gott. Pasižiūrėkit, kokių yra croissantų. Das ist doch ein Traum. Das ist das, was man wir müssen hier machen. Sogar in eine Tankstelle gibt es das. Und in Deutschland gibt es nicht mal in ein... Pasižiūrėkit, netgi degaliniai Prancūzijoje yra tokių dalykų. Vokietijoje nėra tokių dalykų, net parduotuvėje. Okei, aš nefilmuoju daugiau, nes čia daug žmonių. Dabar biškį parodžiu, kaip čia atrodo. Ir mes dabar nusipirksim kažką ir eisim. Žiūrėkit, ką įsirinkom. Tai čia paimu matai tokius sumuštinius su vištiena, bet pomidorus pripjausčiau pati. Ten buvo tik salotai ir vištiena. Tai taip atrodo. Ir savo pasiėmėm tokių salotų. Ir pasiėmėm visokius skanėtų. Aš nežinau, ką mes darysim, kaip mes viską suvalgysim. Bet žinokit, nu negalėjom nepasiėmėti. Žodžiu, atvažiavom į pirmą miestą Prancūzijai. Tai heisi iš at Lyon. Lyon, oda. Mes čia atvažiavom iš tikrųjų tik tai tam, nes čia turim užvažiuoti vieną prekybos centrą, kuriame ieškosim daiktų, kurių neradom degalinį nusipirkti. Tai kad viską turėtume šiandien vakarui ir paskui važiuosim ieškoti vietos, kur pernakvoti. Aš dabar noriu jums šiek tiek pafilmuoti, aš nežinau, ar čia kažko tai ypatingo pamatysit. Mes šiaip nevaikščiosim šiandien ten po miestą nieko, nes aš ir va su treninėm kelniam ir su balta tokia paprasta maikė. Tai aš eisiu tik tai į prekybos centrą apsipirkti, aš nežinau, kaip aš ten atrodysiu. Žodžiu, aš dabar einu viena į prekybos centrą. Pažiūrėkit! Koks fainas Strassenbahn. Čia yra gatvės traukinys. Nežinau, kaip lietuviškai vadinasi. Ok, man reikia paskubėti.
Nes to jis darys prekybos centro, man reikia tik tai sojos padažo. Kai jau atvažiavom, pažiūrėkit, kaip prisiparkavom čia tarp dviejų kemperių. Ir dabar atvažiavom tokį žiaurį seną miestelį. Jūs net neįsivaizduojat, pro kokį siaurą, pro kokius siaurus tarpus turėjome mes su savo kemperiu važiuoti. Buvo 2,2 metro tarpus. Turėjom pravažiuoti 3 kartus, jūs net neįsivaizduojat, kai buvo baisu, kavom suvarysim kemperį, bet viskas gerai, normaliai pravažiavom. Ir dar norėjau jums vieną dalyką parodyti, pažiūrėkit, kas čia yra. Čia mes tiesiai prie ežero esam, beje, labai didelio. Dabar, aišku, nieko nesimato, bet ir to ryte parodys daugiau. Ir va, pro ten važiavom. Nu, vien žodžiu, aš nufilmau šiek tiek ir čia yra tokie 3 kryžiai ant kalno. Nu, vien žodžiu, žiūrį įdomu bus ir to, mes sakėm, paliksim čia kemperį. Pažiūrėk, kaip atrodo. Jo, jo. Mes sakėm, paliksim čia kemperį ir važinėsim su paspirtukais čia po miestelį biškutį. Hallo, die Tür ist offen. Das ist doch gut. Wir sind doch hier. Wir sind doch hier, wir gehen nicht weit. Da ist Wasser, komm, gehen wir an Wasser. Komm. Matas darosi savo vakarienę, ką valgysi, matai, vakarienį. Mes jau pavalgėm, arbatą dabar gersim. Aš valgysiu krosantą. Man patinka tos šviesos labai. Ja, krass. Endlich Freiheit. Sie wollte schon seit Tagen erhören. Taigi, labas rytas. Mūsų pirmas rytas Prancūzijoje. Šiaip tai tie miesteliai žiūri faini ir mes buvom šiek tiek nuėjo tokią gatvelę, tai labai labai įdomiai atrodo, tokios mažas gatvės. Paskui eisim iki tokios kepiklėlės. Čia yra žiūri mažas miestelis, čia yra kaimas iš tikrųjų, kur mes dabar esam. Ir gyvena tik tai apie 2000 žmonių. Matas dar miega. Einam dabar biškį pasveikščiot su Bela ir eisim kavos išgerti. Oras yra visokas, tai mes apsirengėm su treningais abudu su draugu. Visai gerai įsimegojau šią naktį iš tikrųjų. Bela laiminga. Ok, viskas, nefilmuoju per daug, nes čia vis tiek nelabai, man atrodo, jums įdomu. Paskui prisijungsiu, kai kažką įdomu bus Pažiūrėkit gatvę. Čia prieš tai, kur sakiau. Tokia siaurutė. Labai primena man Italiją, iš tikrųjų, galiu pasakyti. Iš tie pastatai labai panašus, bet mes, man primena į tokį miestą, kur buvom Italijoje, kur irgi labai labai mažas, labai mažai žmonių ir labai siauros gatvelės, dar nesiauresnis negu čia, ir namai labai panašus. Labai graži architektūra, man tokia sena, senovinė. Dabar jau daugėja mašinų, biškį darosi. Žinėse pas fransai. Judėjimo biškį atsiranda. Nu, žodžiu, fainai, gerai. Einam dabar į kitos kepiklėlės mes. Tai, žodžiu, atvažiavom dabar į kitą ežero pusę. Su paspirtukais draugu ieškom tokios kepiklėlės. Vieną jau suradom ir tos, kur mano draugas ieško, nesuradom dar. Jisai dabar nuvažiavo pažiūrėti. Und? Gibt's nicht. Hab ich dir gesagt. Doch, da gibt's ein Restaurant. Okay. Aber so ein ekliges. Gerai, vien žodžiu, mes važiuojam toliau į tą kitą kepiklėlę, kažką tai nusipirk, seiva pusičiai paruošti, kiaušinis, vatė makos, jie aukiai vatė, kus, arbūzo papjaušiu, šiaip netaip, čia yra tas baget, kur pirko, mūsų indai, vien žodžiu, jau viskas paruošta, vandenį mes gersim, neturim stiklinių, tiesiog mūsų padėlius turis paimam, tai bus gerai, tai vat, einam dabar pusryčiaut. Taigi prisiparkavom dabar, čia taip, šiaip ne taip, šiaip tai galiu pasakyti, Matas jau buvo panikoj, nes jisai jam vėl blogą pasidarė ir jisai beveik apsivėmė, tai mes turėjom labai labai greitai ieškoti parkavimo vietos, su kemperiu labai daug kur neprisiparkuosi, sunku iš tikrųjų su kemperiu susirasi parkavimo vietą, tai vos ne vos, važinėjom per mažiausias, per siauriausias gatvelės su to kemperiu čia, per važiu ieškom parkavimo ir paskui šiaip jau taip suradom, tai dabar einam į miestą, aš jums šiek tiek pafilmuosiu, matai, nupirksim tą
ką nors pavalgyti, nes jam būtinai reikia nuo namus pavalgyti, jis nieko nespėjo pavalgyti, nes mes visą laiką važiavom. Ir paskui gal eisim iki paplūdimio. Bet eisim be Belos, nes į paplūdimį negalima su Bela. Tai vat. Šiaip tai čia viskas labai autentiškai, galėčiau pasakyti, atrodo tik tiek, kad mane biški nervina viskas, nes tiesiog aš esu žiauriai susinervinus, man viskas nervina, absoliučiai viskas. Man atrodo, kad esu minėjusi, kad aš esu iš tikrųjų jautri, ir kai yra labai daug žmonių, mane iš karto apima ne panika, bet aš tiesiog, mane viskas nervuoja, jeigu yra daug žmonių, jeigu aš pamatau daug mašinų, man norisi iš karto apsisukti, eiti, aš jeigu aš einu per kur nors ir aš matau, kad ten yra daug žmonių, aš man norisi apsisukti ir eiti per kitą pusę, aš vengiu didelių žmonių masių. Mes dabar bandėm parkuoti parkavimo aikštelėj, kur buvo prie jūros, nes mes dabar esame čia prie jūros. Ir norėjom eiti į paplūdimį, bet ten buvo viskas, užimta viskas, pilna buvo mašinų, nebuvo nes kur pastatyti mašinas, nieko. Tai vienu žodžiu, bet pažiūrėkit, kaip čia fain atrodo. Dabar norim eiti paplūdimį, problema yra ta, kad mašina yra tikrai labai karšta ir aš labai nenoriu, kad Bela tenais laiką būtų. Matas sakė, pabūtų su ja, nes jis dabar nenori eiti paplūdimį. Va, atėjom į miestą. Pažiūrėkit, šiaip tai fainai. Čia nėra labai daug žmonių, nors yra tų žmonių, bet nu, aš jau dabar šiek tiek apsiraminau, man buvo prieš tai labai vos nepanikas priepolis užėjęs dėl žmonių. Bet dabar jau šiek tiek nusiraminau, bet to matui buvo bloga, tai man irgi buvo net bloga psichologiškai, aš perėmiau jo visą savijautą, tai man irgi bloga buvo pasidarė, bet dabar viskas gerai. Tai tiek, kad pas mus labai labai karšta kemperiu, tai aš net nežinau, kaip mes Ispaniją ištversim, nes jau čia yra iš tikrųjų gan šilta. Hei, va, jetzt nicht so warm, wenn Wind kommt, zum Abkühlen. Nein, nein, es ist schon jetzt hier kühl. Komm, Baby. Sieht echt voll süß aus. Oh, wow. Pažiūrėkit, kokia parduotuvė, čia butikas kažkoks, man atrodo. Das sieht alles hier so süß aus. Außer diese Kleidung. Komm, wir gehen. Mati, nori kažko? Ich will getränke. Leute, das ist so teuer hier. Wow, guck mal, wie das hier. Taigi mes jau grįžom, norėjau jums biškį parodyti, kaip atrodo čia ledė, žiauriai fainai man bent jau, va, gražiai atrodo. Ir aš dabar biškį čia ruošiuosi, darysiu naktį pečius, mums darysiu arbatos su draugu, o matui, kepsiu chicken nuggetsus. Aš parodysiu, mes čia turim šiaip pilnas mūsų šalitovas, jau yra prikrautas, kaip matot. O nors mes turim čia prisipirkę visokių bioga pečių su netgi su sūriu vidui. Tokių dalykų dar niekad nevalgėm, tai bet čia iš Vokietijos pirkom. Ir mat, lašišas turim nusipirkę. Ir va, chicken nuggets atsidarysiu. Ir dar vieną dalyką aš norėjau jums parodyti. Pažiūrėkit, ką aš nusipirkau iš vienos parduotuvės. Mes kažkaip su draugu važinėjom, mes dabar tik važinėjom po šitą miestelį su paspirtuku ir sugalvojom, kad po kiekvienos, per kiekvieną kelionę į kitą šalį nusipirksim po podelį ar kažkokį tai indą podelį, ar tenais lėkštutę, ar, nu, žodžiu, bet podelis turi būti, būtinai, turės būti. Tai
Mes, aišku, ieškom parduotuvės, kurioje nebūtų puodeliai pagaminti Kinijoje, o kur būtų tikrai tenai pagaminti. Ir Spanijoje irgi ieškosim tokių puodelių, kad būtų būtent tenai pagaminta, o ne iš Kinijos. Nes nu, visiškai nesąmonė būtų tada, aš galiu iš Kinijos ir Vokietijoje nusipirkti puodelį. Tai va. Ir suradom tokią parduotuvę, kurioje pardavinėja jie visokiausius indus iš šito miesto būtent, šitame mieste yra pagaminta, jie turi tokį fabriką šiame mieste, jis taip vadinasi, La Manade, aš nežinau kaip čia reikia, kaip tiksliai tarėsi, bet čia yra būtent šito fabriko pavadinimas, kuriame pagaminti tie padeliai. Tai vat, toks padelis parodysiu paskui dienos šviesoj ir jie visi yra unikalus, čia yra ženklas jų. Ir paėmėm vis dėl to, ne tik tai padelį, bet ir lėkštutę, galima bus kokį krosantą įsidėti ar dar kažką, tai irgi va, tai va atrodo, ir jų pavadinimas, nu man žodžiu. Lėkštutė kainavo 10 eurų, o padelis 14, turėsim prisiminimą iš Prancūzijos, tai labai fainai. Šiandien gersiu turbūt netgi arbatą iš šito padelio. Bus tradicija dabar mūsų nauja. O dabar galim gaminti vakarienės arbatos ir eisim paskui miegoti. Ir rytoj beje. Rytoj važiuojam į Ispaniją jau, 3 valandas reikės važiuoti, kol atvažiuosim iki Ispanijos, tokio žiauriai gražaus miesto, sakė draugas. Aišku, čia gal bus turistinis, kas man nelabai patinka, bet nieko tokio, pažiūrėsim tenais, kur tenais prisiparkuot galėsim. Tai dar prisijungsiu ir kažką nufilmuosiu. Taigi labas rytas. Tai aš buvau jau atsikėlus, jau buvau su Bela pasivaikščioti. Čia yra beje pilna šunų, dabar jau yra šilta laukė. Šiandien dabar va pasirčiausim, išgersim kavos ir važiuosim link Ispanijos. Aš jau vakar man atrodo minėjau, tai vat. Mano draugas dabar daro kavą, tai kai padarys kavą, išlips iš lovos, čia truputį paklausiu. Šiaip tai mes miegam tarp drabužių, čia yra drabužių krūvos visur. Ten yra rankšluostis, na žodžiu. Mūsų miegamasis čia yra apkrautas dėl to, kad tiesiog šitam kemperį nėra vietos. Aš nežinau, kas iš jūsų mėgstat su kemperiu kažkur tai važiuoti ir kas nuomojotės ar kas perkat, aš nežinau. Bet šito kemperio nelabai siūlyčiau. Tiesiog per mažai vietos turi. Kas ilgesniam laikui važiuojat atostogų 3 savaitėm ir daug daiktų pasiemat, tai nesiūlyčiau, nes tikrai labai mažai turi vietos. Ir man draugas dar nupirko baget, tų prancūziškų batonų, labai minkšti, šilti, vieną žodžio, tai pusirčiausim, šiandien darysiu kiaušinėlę su, gal su paprika ir su sūriu, baltu, tai vat, gerai viskas, nekalbu daugiau, keliuosi jau to iš lovos. Das ist der Zeichen von den Bulle und Pferd. Die sind berühmt für solche Sachen. Weißt du, was ich meine? Das ist doch so cool. Ja, wie viel kostet das? 8 €. Wo? In Deutschland. In Deutschland? Okay. Pažiūrėkit, mes dabar supermarkte Prancūzijoje. Čia yra kitokių guminukų, jeigu mes turim. Tolim vien matas nėmin. Ok. Light. Trumpas update'as. Dabar laukiu prie parduotuvės su Bela, kol draugas nupirks pieno. Ir mes jau iš tikrųjų neužilgo važiuosim į Ispaniją, norėjau tik tai taip prisijungti. Nusipirkom pieno. Čia yra beje sojos pienas. Atradom visai neblogo, čia visiškai yra be cukraus jisai ir kadangi mes normalaus pieno negeriam, ta prasme, negeriam kavos normalių pienų, tai pasiėmėm tokio. Einam dabar į mūsų parkingo vietą. Kur prisiparkavo mūsų kemperį, ir čia beje yra labai daug kemperių.
Ir oras toks dabar 23 laipsniai, šiaip man jaučiasi, kad daugiau yra, bet atrodo, kad labai, kad tuo ateis didelė audra, nes toks, žodžiu, toks labai, kaip pasakyt, spaudžiantis kvėpavimo karštis toks. Jūs žinot, ką aš turiu meni. Prieš audrą visą laiką būna toks keistas karštis. Va mūsų kemperis, šitas. Štai. Ja, klar. Na, dabar į mašiną. Tapi? Matas valgė su muštiniu su mozzarella ir pomidorų pati padariau. Ir čia beje. Ja, wir haben da kein Wasser. Warte mal, ich filme jetzt. Mach's jetzt. Entschuldigung, dass ich so schön bin. Tai žodžiu. Dabar čia šitoj stovėjimo aikšteliai. Jums neatsvaro? Ja. Šitoj stovėjimo aikšteliai yra yra vieta biški toliau, kur galima vandenį išleisti seną ir prispilti naujo vandens. Ir išleisti visus tualetinius dalykus. Tai mes dabar šiek tiek pavažiuosim, viską išsileisim ir važiuosim į Spaniją. Pažiūrėkit, kur mes atsiradom. Vieną žodžią. Krieges von 39-45, teilweise zerstört und 45 wiederhergestellt. Leuchtturm. Leuchtturm? Gaucho-Leuchtturm. Warte mal, ich will was sagen. Vien žodžiu, mes norėjom jau iš tikrųjų važiuoti link Spanijos, bet norėjom prisipildyti vandens, viską įsileidom ir taip toliau, viską pasarėm skirs, kad negalėjom prisipildyti vandens, nes vanduo, tas geriamas vanduo, kaip čia pasakyti, jisai yra užsuktas ir jisai bus atsuktas tik tai 4:30. Tai va, dabar turim iki 4:30 laiko. Matas norėjo likti kemperis su Bela. O mes dabar važinėjom su paspirtukais, čia po miestelį šitą žiaurį, čia yra gražu ir šiūrų, gal ir fainai, nes vakar ne viską pamatėm ir vakar jau buvo tamsu, tai šiandien šiek tiek apsižiūrėsim, viską apvažinėsim ir prisidariau vėl video į Instagramą, kas man nesnesi, kad Instagrame tai pasiekit, nes aš visokių reelsų pridarysiu gražių, jeigu pavyks, aišku, nes aš neprofesionalisiu. O dabar važiuojam link kažkurių tai čia namų, nes viskas labai gražiai šiūrė. Norėjau dabar greitai tai parodyti. Aš nežinau, kas čia yra, gal čia yra viešbutis ar kažkas, bet pažiūrėkit, kaip skiriasi iš tikrųjų architektūra ir kaip jie stato tos namus. Jie atrodo tokie, aš net nemoku paaiškinti. Aš niekada nebuvau Graikijoje, bet man kažkodėl atrodo, kad šiek tiek panašu, nes yra čia, pavyzdžiui, labai baltų net pastatų, kurie su mėlynais tokiais mediniais langais yra pastatyti, nu, man žodžiu. Ten irgi. Tai va, tik tai tiek dabar norėjau parodyti.